Sveiki, penktadienio įvykius jums pasirengusi pranešti laida Labadiena Lietuva ir aš, jos vedėja Guoda Pečiulytė. Pirmiausiai trumpai apie svarbiausias šios dienos temas. Naujausias LRT tyrimas. Žodžio laisvę sąmokslo teorijoms skleisti užtikrinantis portalas, finansuojamas Viktoro Uspaskicho ir Jolantos Blažytės įmonių. Lėšomis apie tai visai netrukus kalbėsime su tyrimą atlikusią mūsų kolegę. Prezidentui nepakako savaitės apsispręsti, ar kandidatas į švietimo ministrus šioms pareigoms tinkamas. Rimos Urbonaitės teigimu, tai politinis žaidimas. Kitą valandą laukia politologijos komentarai. Svarbi informacija, belaukiant didžiausio Lietuvos istorijoje NATO viršūnių susitikimo. Kaip per šį renginį veiks medicinos įstaigos, transporto sistema ar darbo grafikus keis kavinės? Visą tai taip pat išsiaiškinsime. 5G interneto ryšys lėktuvuose. Nuo šiandien jį orlaiviuose leidžia teikti Europos Sąjunga. Tačiau ar tikrai paslaugą naudosimės į Lietuvą skrendančiuose lėktuvuose? Taip pat išsiaiškinsime visą tai. O dabar dienos aktualijas apžvelgs kolega Marijus Žiedas ir žinios. Labdiena, jūsų dėmesį svarbiausi penktadienio įvykiai. Vilniaus savivaldybė teigia, kad pasirengimas Liepos 11-12 dienomis vyksančiam NATO viršūnių susitikimui vyksta sklandžiai. Gatvės, kuriomis vyks delegacijos baigiamos remontuoti. Naujausias LRT tyrimas – žodžio laisvę sąmokslo teorijoms skleisti užtikrinantis portalas, finansuojamas Viktoro Uspaskicho ir jo buvusio žmonos Jolantos Blažytės įmonių lėšomis. Apie šį tyrimą mums daugiau papasakos jo autorė, LRT tyrimų skyriaus žurnalistė Jurgita Čeponytė. Sveika, Jurgita. Labadiena. Pirmiausia, gal noriu paklausti, kas tai per portalas ir su kokiomis galbūt rizikomis mes susidurėme kalbėdami. Taip paprastai, kad būtų galima suprasti, tai jau ne vieną tyrimą esame daręs ir mūsų skyrius kartu ir su Debunk organizacija, kuri irgi kovoja su dezinformacija. Tai Facebook'e įvairiausios grupės, kuriuose buvo platinamos ir sąmokslo teorijos ir dezinformacija su visko susiję ir su pandemija, ir su karu, ir taip toliau. Tai galima sakyti, kad štai visa tai dabar persikėlė į šį portalą, kuris veikia ir kaip tokia savotiškas socialinis tinklas, labai panašių principų, kaip pavyzdžiui, tas pats Facebook'as veikia, tiek ir veikia kaip naujienų portalas. Ten yra skelbiamos naujienos, tiesa, autoriai ten tokie keliantis abejonių dėl autentiškumo. Negalima sakyti, kad vien dezinformaciją skleidžiame, bet sakykim, taip labai tokios tendencingos naujienos pateikiamos. Ar lengva buvo atsekti, kas tie finansuotojai? Tai nebuvo labai sudėtinga iš tikrųjų, nes pats portalas, pati platforma skelbėsi, kad jį veikia kaip toks decentralizuotas tinklas, ten ir aktyviausi vartotojai gali gauti ir tokenus, na, kriptovaliutų žetonus ir taip toliau. Bet parama šiam portalui renka viešoji įstaiga Petys į petį. Tai tiesiog registrų centre pateikiamos tiek veiklos ataskaitos, tiek finansinės ataskaitos. Tiesa, už praėjusius metus nėra pateikiama, tai dar neaišku, kiek praėjusiais metais šis portalas gavo pinigų, bet bent jau 20-aisiais ir 21-aisiais. Tai finansinės veiklos ataskaitos yra aprašoma, kaip yra, kad kuriama tokia platforma, kokie darbai padaryti, kad kuriamas logotipas, ten visa bazė, sakykime, taip informacinių technologijų prasme sistema kuriama ir taip toliau. Ir lygiai taip pat, kad buvo gauta parama pirmaisiais metais, 20-aisiais metais buvo 150 tūkstančių atkeliavo iš Viktoro Uspaskicho valdomos įmonės kaip parama, o 2021-aisiais jau mažesnė suma, beveik 30 tūkstančių iš tos pačios Viktoro Uspaskicho įmonės ir dar arti 30 tūkstančių iš Jolantos Blažytės, į dalininkę yra viena iš dalininkų labdaros ir paramos fondo Viltis Vikonda. Jei kaip verslininkė, ji turbūt galėtų remti ir ką tik tai nori, Viktorui Uspaskichui kaip politikoje, Europos parlamento nariui,
nėra jokių teisinių kolizijų, teisinių nesutarimų, prieštaravimų dėl to, kad jis remia tarsi kažkokį žiniasklaidos galbūt kanalą, socialinį kanalą. Na, pradėkime nuo to, kad ta platforma, sakykime, taip save pristato ir kaip žiniasklaidos platforma, ir vieta, kur galima skleisti nuomonės, nesisteminius faktus atskleisti ir taip toliau. Tai politikas finansuojantis, tuo metu, kai jis tai darė, kai jo įmonė, sakykime, tai priėmė šio portalo kūrimą, tai jisai tuo metu buvo darbo partijos pirmininkas. Dabar jis yra garbės pirmininkas, tuo metu jis buvo pirmininkas. Tai na, turėti apskritai sąsojų politikui su kokia nors žiniasklaidos priemonė yra na, ne tik, kad negerai ir negražu, bet tai prieštarauja ir visuomenės informavimo įstatymui. Bet, na, tarsi net ne jis asmeniškai, jo įmonė teikia paramą, plus šitas portalas, jis yra platformoje, kurią valdo įmonė registruota Maršalo salose. Tai, na, klausimas, ar čia labai... Tai vienas iš mokestinių rojų. Taip, vienas iš mokestinių rojų ir kur negali sužinoti, kas yra, pavyzdžiui, tikrieji akcininkai arba steigėjai. Darbo partija sako apie tai nieko nežinojusi. Taip, dabartinis darbo partijos pirmininkas sako, kad tikrai net pavadinimo negirdėjo ir jeigu tai yra tiesa, sakykime taip, tai yra tik tai asmeninė paties Viktoro Uspaskicho arba jo įmonių iniciatyva. Jolanta Blažytė, tame portale yra ir pakankamai aktyvi turinio kūrėja, kaip yra su Viktoru Uspaskichu. Ne, Viktoras Uspaskichas tikrai yra ten neaktyvus, turi kelias nuotraukas, kelis įrašus, bet šiaip bendraja prasme jis ten nelabai reiškiasi, bet reikia pastebėti, kad ir tam pačiam Facebook'e jisai dabar reiškiasi šiek tiek mažiau, negu kad buvo vienu metu. Tai, nes, pavyzdžiui, ta pati Jolanta Blažytė, iš esmės, ką mes matom, ką jis skelbia Facebook'e, tą patį skelbia ir tenai daugiau mažiau na, panašu yra. Tai toks nurimimas galbūt šiek tiek, na, Viktoras Uspaskichas gal dabar na, nejaučia poreikio kažkaip labai komunikuoti, neturi gal ką pasakyti. Jurgita, ar galima teikti, kad tam tikrą prasme šis portalas yra ir savotiška trolių ferma? Tai yra kažkokie netikri vardai pavardės, netikros paskyros, kurios ten figuruoja ir kurios bet tuomet jokios atsakomybės, skirtingai negu, tarkim, žurnalistai portaluose pasirašantys savo vardų pavardę, neretai įsidedantys dar ir nuotraukėlę, atsako savo vardu už skleidžiamą turinį. Taip, na, sakykime taip, ta trolių ferma gal čia per skambiai pasakyta, nes turėtų jau tada, o gal ir taip, jeigu įsivažiuotų tas portalas, jau gal kitaip mes kitokiam kontekste, kitokio šviesoje matytumėm, bet iš tikrųjų tas stebina, kad ir tai sako ir debunk.org, kurie analizavo irgi šį portalą ir kiek aš analizavau jį, iš tikrųjų tu matai, kur beatsidarysi po kiekvienų, pavyzdžiui, įrašų tiek politikų, kurie kai kurie yra ten nainuoja ir toks, tas pas, pavyzdžiui, Mindaugas Puidokas ten reiškiasi ir taip toliau. Tai tu gali matyti, kad žmonės, kurie palaikino, pamėgo tą įrašą arba pakomentavo tą įrašą, dažniausiai tu matai, kad tai yra netikri žmonės, kurių vardus ir pavardės įsivedęs į Google, tu pirmiausia rasi rezultatą iš pincetas.lt, kas yra, na, sutampa su kokiu nors gydytoju, kur, na, tu matai, kad tai yra tikrai ne tas pažmogus. Tai to tokio abejonių keliančių dėl autentiškumo anketų ten yra nepaprastai daug. Kiek jų yra, kokia jų yra dalis, sunku dar kol kas pasakyti, bet, na, iš tikrųjų, čia, jeigu tai įsivažiuotų plačiau ir daugiau žmonių ten ateitų, tai panašu, kad tu ten pats gali su tiesiog dirbtiniu intelektu ir troliais kalbėtis. Ar galima tiek, kiek pati stebėjai šią platformą, jos turinį analizavai, kalbėti taip, apie tendencingumą ir tam tikrą galbūt pavojų dėl turinio, informacijos patikimumo,
kas ten yra viešinama? Taip, nes šiaip bendraja prasme, tai negalima to pavadinti, kad naujienos ten skelbiamos yra, kaip mes turim tų tokių jau visiškai dezinformacinių portalų, kanalų, kur absoliučios yra nesąmonės. Tikrai negalima sakyti, šiaip informacija yra gana tokia normali, bet ji yra labai tendencinga, nes, pavyzdžiui, peržiūrėjus, tarkim, savaitės naujienų srautą, tai matai, kad yra cituojami leidiniai, kurie abejoja, pavyzdžiui, ar Amerika tęs paramą Ukrainai, kad Ukrainos kontrpuolimas labai stringa ir galbūt čia bus net kokios nors paliaubos. Artėjant NATO viršūnių susitikimų yra skelbiama apie tai, kad galbūt bus nuspręsta, kad pavyzdžiui, Lietuva turės siūsti savo karius į Ukrainą kariauti. Tai daug tokių tarsi nėra visiškas melas ar dezinformacija, bet labai labai tendencinga, labai labai pakrypę, sakykim, taip į vieną šoną, kur, tarkim, jeigu apie Ukrainą, tai bus vien tik tai neigiamos naujienos, kaip jai nesiseka arba kaip ten viskas yra blogai, kaip vakarai nuo jos nusisuka. Aš dėkoju tau ir kita čia ponytė LRT tyrimų skyriaus žurnalistė ir jos išsamų tyrimą galite rasti taip pat portale lrt.lt. O mes dabar keliaukime pas kitą mano kolegę Justiną Ilkevičiūtę, esančią Briuselyje, tai mūsų korespondentė Briuselyje. Sveika, Justina. Vakar iki išnaktų Europos Sąjungos vadovai ginčiosi ir iš esmės be didelio rezultato. Ir nors vakar kalbėjome, kad pagrindinė susitikimo tema tarsi turėjo būti Ukraina, parama jai, bet ne dėl to lyderiai ginčiosi, o ginčiosi dėl Na, tokios vilties tarsi sužibusios, pasidalijimo migrantai, solidarumo plano, kuris Italijos tokių pasiūlymų tarsi buvo sutartas ir dabar labai įstringos diskusijos, kurias kėlė Vengrija ir Lenkija. Justina, papasakok visą tą atmosferą ir kodėl tos diskusijos užvirė. Taip, iš tiesų, na, vakar lyderiai nusprendė įsiskirstyti, taip ir nieko nepešė, nors turėjo pagal viską tas naujas migracijos taisyklės aptarti, parengti išvadas, jas priimti ir atsisveikinti šiandien, sugrįžti prie visai kitų klausimų, tačiau nepavyko, šiandien lyderiai vėl susirinko iš pat ryto, pats pirmas klausimas darbotvarkė ir vėl buvo migracijos taisyklės, vėl nepavyko jiems surasti, na, kažkokio konsensuso, jie ėmėsi visų kitų klausimų, tai yra Europos Sąjungos santykiai su Kinija, ekonomikos situacija ir dabar šiuo metu prieš, na, kokių 15-20 minučių vėl grįžo prie to migracijos klausimo, taigi, na, turbūt galima suprasti, kiek jautrus, kiek sudėtingas yra šis klausimas, ypač tom šalis, kuriems priešinasi Vengrija, Lenkija ir, na, kita pusė tom šalims, kuriuose patiria tuos didžiulius migrantus rūtus, tai pietų šalis, Italija, Graikija ir kitos. Na, mūsų šaltiniai sako, kad vis dėlto ta atmosfera, kuri tvyro kambaryje, nėra labai gera, nes mato šviesos tunelio gale ir gali būti taip, kad išvadų dėl migrantų naujų taisyklių taip ir nebūtų priimta. Tiesiog Šarlis Mišelis, Europos vadovų tarybos pirmininkas, na, surengs spaudos konferenciją ir papasakos, kas gi ten įvyko ir kur Europos Sąjunga dabar yra. Dėl ko nesutariama, taip, Vengrija, Lenkija, Vengrija priešinasi dėl tų, na, naujų taisyklių ir vadinamo solidarumo mechanizmo. Na, kitaip tariant, kaip Europos Sąjungos šalis turėtų elgtis, kad nuimtų naštą nuo pietinių šalių, kaip ir minėjau, pavyzdžiui, Italijos, Graikijos, kurios susiduria su tais migrantų srautais. Ir nors dabar kompromisinėme variante nekalba apie kažkokias privalomas kvotas, na, kad neva visos šalis privalės tikrai prisijimti kažkiek migrantų. Ne. Yra sudaromas šalims pasirinkimas. Arba jos prisijama tam tikrą skaičių migrantų, arba, jeigu to daryti nenori, sumoka tam tikrą, na, vadinamai solidarumo įnašą į bendrą biudžetą. Tai jis siektų už vieną nepriimtą migrantą apie 20 tūkstančių eurų. Tačiau Vengrija ir Lenkija vis tiek kategoriškai toks siūlymas nepatinka. Ir Mateušas Moravieckis, Lenkijos premjeras, iš tiesų tiek vakar, tiek šiandien Briuselyje surengė tikrą šau, sakyčiau, žurnalistams labai griežtai pasisakė, kad kol jis bus valdžioje, nebus jokių pritarimų ir negali būti. Ir, na, nemažai kas sieja tokį Lenkijos labai aršų susispyrimą su artėjančiais rinkimais Lenkijoje, kurie bus jau šį rudenį. Jis taip pat, na, prigretino migrantų tą visą solidarumo mechanizmą su iššūkiais Lenkijos saugumui, galime paklausyti.
Čiašimi šis tego, že Polska... Džiaugiamės, kad Lenkija yra saugi šalis, kad 96% žmonių mano, jog išeiti pasivaikščioti savo rajone su temus nepavojinga. Matome, kas vyksta vakarų Europos miestuose. Nenoriu badyti pirštais, bet visi mato, kokia rizika kyla, kai šalį plūsta viena neteisėtai siena kirtusių migrantų banga po kitos. Būtent apie tai ir vyko diskusija. Džiaugiamės, kad namuose esame saugus, kai kiti susiduria su problemomis. Justina, kai šis klausimas buvo sprendžiamas dar ministrų lygmenyje, ministrų taryboje, Lietuva balsuodama susilaikė. Kokia dabar yra Lietuvos pozicija? Kaip, pavyzdžiui, prezidentas Gitanas Nausėda visą šį nesutarimą, kylančias diskusijas su Lenkija ir Vengrija vertina? Taip, iš tiesų, visai neseniai kalbinome prezidentą Gitaną Nausėdą. Jisai sako, kad taip, Lietuva supranta migracijos krizės problemas ir tą tikrai naštą, kurios kyla tom pietiniam šalims ir ne tik joms, supranta tą solidarumo mechanizmą, kaip ir nebūtų prieš dėl jo. Aš tik priminsiu, kad viskas yra paskaičiuota pagal šalies BVP, pagal gyventojų skaičių, tai pagal tuos skaičius Lietuvai tektų priimti arba 158 migrantus per metus, arba sumokėti 3 milijonus eurų. Taigi yra pasirinkimas. Arba priimam kažkiek migrantų, arba susimokam, kitaip sakant. Ir Lietuva kaip ir supranta, kaip ir sutinka, tačiau prezidentas sako, jam pritrūko to didesnio dėmesio hibridinėms grėsmėms ir migrantų instrumentalizavimui, kurį matėme ir su kuriuo Lietuva susidūrė jau prieš daugiau nei metus iš Baltarusijos, kai Lukašenkos režimas tiesiog specialiai užsakinio tuos lietuvus iš Irako, Afganistano ir kitų šalių ir siuntė tiesiog tuos didžiulius srautus migrantų tiek į Lenkiją, tiek į Lietuvą, tiek į Latviją taip pat. Ir Lietuva sako, būtina, kad tai turėtų būti vertinta, tuo labiau, kad dabar iš vis labai neaiški situacija, nei kaip su Wagner samdiniais bus. Lukašenka, kas gali žinoti, kas Lukašenkai ateis dar galba, gal jis nuspręs išnaudoti tą ir Wagner samdinių Rusijos krizę, vėlgi kažkaip nukreipiant prieš mus, prieš Lietuvą. Taigi prezidentas sako, jeigu šalis susiduria su tokiomis hibridinėmis grėsmėmis, tai tie reikalavimai tokioms šalims turėtų būti peržiūrėti, sumažinti, pavyzdžiui, sumažintos tos kvotos, kiek turėtų Lietuva prisimti tų migrantų, arba tie finansiniai įnašai, kuriuos turėtų sumokėti Lietuva, turėtų būti mažesni. Gitanas Nausėda, prezidentas, galime paklausyti. Mums labai svarbus instrumentalizacijos aspektas ir būtent dėl šio aspekto aš kovojau, kad tekste instrumentalizacijos terminas atsirastų. Lygiai taip pat dėl to kovojo ir Lenkija, Latvija, nes tai yra svarbu suprasti, kad turime reikalą su specialia migracijos rūšimi, kuri tampa ginklu diktatorių rankose. Ir jie, norėdami destabilizuotis mūsų situaciją, naudoja įvairias hibridinės priemonės, tarp jų ir kryptingą migraciją. Aš dėkoju tau, Justina, už situacijos Briuselyje apžvalgą. Justina Likevičiūtė ir Mindaugas Laukagalis, mūsų korespondentai Briuselyje, toliau seka Europos Sąjungos vadovų susitikimą ir aistringas, audringas diskusijas ten, ypač dėl pasidalymo migrantais sistemos. O mes visą netrukus tęsime savo laidą ir kalbėsimės apie pasirengimą NATO viršūnių susitikimui Vilniuje ir taip pat bandysime aiškintis, kadagi skrendant lėktuvu galėsime naudotis internetu, kad ir iš kur iš Lietuvos skristume. Likite kartu. Kartos 5G interneto ryšys lėktuvose. Tokia optimistinė naujiena pasklido žiniasklaidoje, nes nuo šiandien šiuo interneto ryšiu Europos Sąjunga leido naudotis oro erdvėje. Tačiau ar tikrai jau visai netrukus skrisdami iš Lietuvos ar grįždami į Lietuvą virš debesų turėsime internetą, papasakos mums Bitė Lietuva komunikacijos vadovas Jaunius Špakauskas. Labą dieną, Jauniu. Labą dieną, Lietuva. Ką šis Europos Sąjungos leidimas keičia mums keliautojams praktiškai? Mums praktiškai bijau, kad keičia nedaug. Dėl to, kad čia buvo labai daug naujienų Lietuvoje, visi ūžė apie tai, kad tuoj turėsime internetą skrisdami lėktuvais.
aš turiu blogų naujienų. Na, neturėsime. Ir tai yra ne dėl to, kad ryšių bendrovės yra blogos, ar bitė, kurią aš atstovauju, kažko negali, priešingai. Gali ir tas technologijas mes turime, tačiau į Lietuvą skrendančios oro bendrovės tokios paslaugos nesiūlo. Tai yra daugybė priežasčių dėl ko. Pirmiausia, kaina yra svarbiausias iššūkis, nes iš tiesų tas ypač palidovinis internetas ore, jis beprotiškai brangus. Tai vienas gigabaitas duomenų, visi pagal savo planus gali nusistatyti, čia daug ar mažai, bet ganėtinai nedaug, kainuoja apie 1000 eurų. Tai tikrai yra mažai kam įperkama. Apskritai, internetas lėktuve nėra naujiena. Ar teisingai suprantu, kad tokia paslauga, nesvarbu, kaip ji bus teikiama, ar antžeminėmis priemonėmis, per bokštus kažkokius galingus į žemės, ar per palydovą, tiesiog aviakompanijai siūlyti tokią paslaugą trumpuose skrydžiuose, pigiuose, tarkim, sąlyginai skrydžiuose, yra per brangu? Visiškai teisingai, dėl to, kad Lietuva, mes neturime nacionalinio vežėjo, dauguma skrydžių yra vykdomi pigių arba ultra pigių skrydžių oro bendrovių ir ten kaštai yra asmeninis dalykas, kiekviena ten saulėgraža yra suskaičiuota. O internetas yra, kaip ir minėjau, brangus daiktas ir dėl to čia daugiau yra aviakompanijos sprendimas, negu tai, kad kažko trūktų Lietuvoje. Ar ne? Nes bitė iš esmės turi tokį unikalų sprendimą įgyvendinus visose Baltijos šalyse, jokinga, nors veikiam tik Lietuvoje ir Latvijoje, bet ir Estijoje turim tą sprendimą. Tai interneto, tai primityviai sakant, interneto bokštai, kuriuos matote pakelėse arba matote ant pastatų, jų antenos yra nukreiptos ne į žemę, ne į mūsų įrenginius, be kurių savo gyvenimą neįsivaizduojam, bet į dangų. Ir jeigu lėktuvas yra tam tikrame ganėtinai nedideliame aukštyje iki kelių kilometrų, tenais Baltijos šalių oro erdvę kertančiose lėktuvose yra būtent bitės internetas. Ir būtent mūsų nieko kito mes turime tam tikrą sprendimą su užsienio partneriais padarę. Tačiau lėktuvai, kurie kerta Lietuvos oro erdvę ar Baltijos šalių oro erdvę, paprastai labai aukštame aukštyje, 10-12 km aukštyje, tai ten jau tas antžeminis internetas, prie kurio mes įpratę ir kiekvieną dieną naudojame savo renginiuose, nebeveikia. Tai ten jau veikia palidovinis ryšys, tai aš visą laiką taip ir sakau, tai įsivaizduokite tokį sumuštinį. Viršuje yra palidovinis internetas, apačioje yra antžeminis internetas, kurio bendrovė ir aš atstovauju, o per vidurį tas jau kumpio skaniausias sluoksnis yra lėktuvas ir jo keliai. Ar 5G ryšys, nors kiek gali paspartinti pokyčius? Tai reiškia, kad tarkim, tai yra nauja karta, gali veikti galbūt dar didesnėme aukštyje, gali mažiau trikdyti, tarkim, lėktuvo kažkokias sistemas, gali pigiau galbūt atsieiti kompanijoms ir tuomet jau žymiai greičiau nereikės ten tų kelių valandų sėdėti ir nieko neveikti. Kur pokyčius 5G atneš, tai atneš tos pokyčius mūsų čia ant žemės vaikštant. Ore vargu, ar tai greitai įvyks, dėl to, kad 5G, kaip naujos kartos ryšys, jisai ypač greitas, jisai iš tiesų yra atveria daugybę galimybių daryti tai, ką mes esame įpratę daryti internete ir netgi daugiau, ir netgi savo valdžius automobilius valdyti per nuotolį. Ir dirbtinį intelektą pasitelkti ir visą kitą. Tačiau pačios technologijos specifika yra tokia, jog jisai veikia kitaip nei ankstesnės kartos technologijos ir reikia šiek tiek tankesnio tinklo, nes dažniai, kuriuose 5G veikia, irgi yra ten specifiški ir tiesiog ryšys neina taip toli kaip ankstesnių technologijų interneto ryšys, kur ir po šiai dienai naudojame ir dar ilgai naudosim. Dėl to, jeigu jau mes atsuktume tas antenas į dangų, tai galimybės, to spindulio atstumas ore, jis dar yra trumpesnis. Tai aš manau, kad 5G revoliucija kuria čia ant žemės ne debesyse. Yra prognozės, kada ta revoliucija vis dėl to įvyks, nes šiaip jau mums tikrai prie interneto, prie išmaniųjų renginių pratusiai kartai, tai gali būti tam tikras šokas, ypač jeigu tai nėra ilgi transatlantiniai, tarkim, skrydžiai ir taip toliau, būti be ryšio. Tai duosiu analogiją. Tai iki visai neseniai mums keliaujant Europos Sąjungos šalyse buvo įprasta nesinaudoti internetu, nes buvo labai brangu.
Paskui pasikeitė reguliavimas, dabar savo interneto planu, mobiliajame telefone, planšetėje, Prancūzijoje ir Italijoje galite naudotis kaip Lietuvoje. Tai tapo absoliučiai nesuvokiamas dalykas, kaip galėjome gyventi kitaip. Kažkada ta diena ateis ir ore, be jokios abejonės, kodėl aš net ir 2 valandų skrydyje turiu būti visiškai be ryšio. Ir aš manau, kad ateitis... Jolab, kad tas ryšys šiaip jau lėktuvė yra. Na, tas palydovinis, nes turbūt atsiskaitant kortele, to ryšio reikia. Tiesiog jis yra nesuteikiamas keleiviams nemokamai. Yra daug būdų. Gali būti tai, kad patys mokėjimai jau yra įgyvendinami lėktuvai nusileidus ir prisijungus prie ryšio, arba lėktuvai leidžiantis, kada jau lėktuvo sistemos prisijungia prie antžeminio interneto. Mums to neleidžia, aš dabar atskleisiu paslaptį, bet... Lėktuvas yra gana aukštai ir tenais antžeminis ryšys veikia. Nesinaudokite juo, kol oficialiai tai nėra leidžiama, bet technologiškai tai iš tiesų yra taip. Jauniau, dar vienas dalykas su šita žinia 5G leidimu naudotis oro erdvėje atėjęs, kad jau nebereikės išsijungti mobiliųjų telefonų, visų įrenginių kompiuterinių leidžiantis ir kylant. Ar tai yra tiesa? Ne visai tiesa. Aviacija yra tokia labai protinga industrija, bet yra labiausiai reguliuojama industrija. Taip, turbūt labiau reguliuojamas yra tik tai kūdikio maisto gamyba. Tai ir iki šiol buvo įvairiausių nuomonių, kodėl apskritai reikia. Anksčiau reikėjo telefoną išjungti, paskui atsirado skrydžio režimas, tai tada jau reikia telefoną įjungti skrydžio režimą. Bet ar ten iš tiesų yra kažkokių interferencijų su lėktuvo sistemomis, yra daug labai diskusijų ir aviacijos industrijoje. Tačiau čia yra tokia jau 3 rytis, kad geriau jau būti, kaip anglai sako, better safe than sorry, geriau būti atsargesniam negu gailėtis. Tai industrija ir nuėjo tokiu keliu. Nemanau, kad artimiausiu metu kažkoks pokytis iš tiesų būtų. Aš dėkoju Jums, Bitė Lietuva komunikacijos vadovas Jaunius Špakauskas viešėjo mūsų studijoje ir kalbėjomės apie tą 5G interneto ryšį, kuris, kaip sakė pašnekovas, mums suteiks turbūt labai nemažai naudos žemėje, bet danguje, skraidant lėktuvais, interneto reikės dar palaukti. Ukrainoje vykstančio maratono keliu vėliava už Ukrainą NATO dalyviai įveikė 650 km ir jau rytoj pasieks Lenkijos sieną, kur fronte Ukrainos karių perduota vėliava perims bėgikai iš Lietuvos. Startavę Lucke, šiandien Ukrainos maratonininkai pasikeisdami ruošiasi nubėgti 80 km. Bėgimas be jokių pertraukų vyksta 6 dieną iš eilės. Ukrainos siekiui prisijungti prie NATO palaikyti skirtą akciją baigsis Lietuvoje, kai Liepos 11 per NATO viršūnių susitikimą vėliava bus iškelta Lukiškių aikštėje. Prisidėti prie akcijos iškeliant Ukrainos vėliavą savo namuose žmonės kviečiami nuo Liepos 7 dienos. Palikome už nugaros Rivnę, Lucką, tai didieji Ukrainos miestai dabar jau po truputį artėjame prie Lenkijos Ukrainos pasienio. Mums liko dar koks plius minus 80 km. Nubėgta iki šios minutės yra 530. Tai dabar jau iš dalyvio aš matau, kad jau jie tokie truputį jau jiem vėl šypsonas grįžta į veidus, nes jie jau mato tą šviesą tunelio gale. O mes ir toliau tęsime pasakojimus apie pasirengimą NATO viršūnių susitikimui. Vilniaus savivaldybės administracijos direktorius Adomas Bužinskas sako, kad pasirengimas Liepos 11-12 dienomis vyksiančiam susitikimui vyksta sklandžiai, gatvės, kuriomis vyks delegacijos, baigiamos remontuoti. Eismo ribojimų šiek tiek sumažėjo, vis dėlto judėti senamiestyje bus sudėtinga. Bet to ribojimai dar gali būti koreguojami. Apie visą tai plačiau komentarai. Kas liečia NATO summitą, kol kas viską laikus spėjame ir tikrai nebus taip, kad svečiai turės važiuoti nesaugiomis gatvėmis. Bet mes, kadangi žiūrim tai ne tik NATO kontekste, bet apskritai viso šilto sezono kontekste, stengiamės daryti viską, kad rudenio per link žiemos nebūtų vadinamų išfrezuotų gatvių, kurios nėra užasfaltuotos. Kol kas ta nelietinga vasara yra mums palanki dėl to, kad galima
pakankamai smarkiai asfaltuoti. Šiomis dienomis taip pat patvirtinote naują planą, kur bus ir kur nebus galima važiuoti. Tai ar tų draudimų daugėja ar kaip tik mažėja? Tai mes taikomės prie situacijos. Natūralu, kad yra didelė dalis saugumo dedamosios ir dėl to kad visa informacija nėra pateikiama. Mes dėl to visą tai žiūrim lankščiai ir keičiame tuos dalykus. Jeigu matome, kur kažkur galime tą saugumo zoną sumažinti, mes ją šiek tiek pamažiname, nes gal tuomet galės daugiau gyventojų įvažiuoti į savo kiemus, išvažiuoti ir panašiai. Bet natūralu, kad bendra taisyklė išlieka, kad tose keturiose zonose, aplink oro uostą, Litexpo, miesto centrinėje dalyje ir ties parlamentu, judėjimas automobiliu ar bet kokiu transportu tikrai bus sudėtingas. O jeigu gyvenate aplink tą zonas, tai tikrai galite atsidaryti nato.vilnius.lt ir šiek tiek detaliau pasižiūrėti, ar įeina jūsų gatvė į tas draudžiamųjų zonas ar ne. Nes yra du pagrindiniai dalykai. Ar reikia jums savo transporto priemonę patraukti iš parkavimo vietos ir antras dalykas, ar apskritai tomis dienomis jūs galėsite išvažiuoti su savo transporto priemonė iš tos vietos, kurioje gyvenate. Būtent tame puslapyje nato.vilnius.lt prie dažnai užduodamų klausimų labai daug kur dar yra atsakymas, kad artėjant datai patikslinsime, pavyzdžiui, dėl lauko kavinių, dėl prekybos vietų lauke. Ar jau aišku, ar tai galės veikti? Tai lauko kavinės senamistyje veiks didžiąją dalimi. Yra tik tai keli vienetai, kuomet mes turėjome jas perlokoti kažkur kitur, dėl to, kad tarkim, prie rotušės esantis fontanas, kur bus apsisukinės automobilyje, dabar ant važiuojamosios dalies ten stovi keli staliukai, tai juos reikės šiek tiek paslinkti į kitą dalį, bet realiai su tuo, ką mes planavim iš pat pradžių, kuomet tos informacijos buvo nedaug, tai pamažėjo, kaip sakant, tų lauko kavinių, kurios negalės veikti arba turės veikti su sunkumais. Prekybininkai? Jie galės veikti lygiai taip pat, tik tai reikia suprasti, kad kadangi 3 dienas į senamiestį transporto priemonių nebus galima važiuoti, jie turės savo užsisandėliuoti prekių ir maisto, ar kuo jie ten prekiauja, kad aišku, galės pristatyti prekes pėsčiomis, bet labai abejoju, kad taip įmanoma. Na, visokių reakcijų čia buvo paskelbus apie šituos draudimus. Ar sulaukėt, nežinau, kažkokių skundų ar daug klausimų gyventojų ir kokie jie dažniausiai? Na, tai mes visų pirma norim pasakyti, kad tai yra didžiausias renginys Lietuvos Vilniaus istorijoje. Tai Vilnius 2 dienom taps viso pasaulio centras. Per 2 dienas į Vilnių išvažiuos apie 5000 žmonių. Tai faktas, kad nepatogumų dėl to kils ir tikrai nemažai. Bet užtat mes nuo pat pradžių ir informuojame gyventojus ir sakome, kad čia bus iššūkis ir jie patys gali priimti sprendimą, kur jie mano, kad NATO samito metu jiems geriausia yra būti. Ar kažkur sodyboje, ar visgi dirbti iš namų, o gal kaip tik būti įvykių su kurie ir geriau ten daugiau valandą pastovėti kamštyje, bet pabūti tam, kaip sakant, istorinė mūsų renginyje. Tai faktas, kad visada bus per kiekvieną maratoną, kaziuko mugę, dar kažką atsiranda žmonių, kurie yra nepatenkinti, kad jų gyvenimas šiek tiek yra apribojamas, bet Vilnius yra sostinė, mes turime daug tų ir vizitų, ir popiežiaus vizitas, ir visokie masiniai renginiai, ir mes iš organizacinės pusės prie to esam pripratę, gyventojai, kurie gyvena, irgi daugiau mažiau visą tai žino, tik tai tokio masto renginio dar niekad nėra buvo. Tarp svarbiausių šio NATO viršūnių susitikimo Vilniuje temų – Aljanso regioniniai gynybos planai. Pagal atnaujintus dokumentus numatoma sutelkti didesnės pajėgas rytinėme flange ir greičiau priimti sprendimus. Visgi ekspertai pripažįsta, iššūkių įgyvendinti tikslus kils, trūksta ir ginkluotės, ir pajėgų. Ekspertai sutinka, kad Aljansas 3 metus vėluoja reaguoti į Rusijos veiksmus. Kita vertus, nebejoja. NATO pasirengusi gintis. Atsakas priešui nuo 1 centimetro ir 1 sekundės. NATO pokytis ir naujų regioninių gynybos planų esmė. Pagrindas yra, kad prasideda priešakinė gynyba. Pratybos Lenkijoje išmoktos karo Ukrainoje pamokos. Pirmą kartą treniruojasi ne bataliono, o 4 kartus didesnis vienetas – brigada. Slapti gynybos planai, pasak kariuomenės vado, kokiu anksčiau nėra buvę. Adaptuojama prie šitos grėsmės ir pačio sumanymo, kaip mes veiksim. Tad naujų planų tikslas. Mastas ir greitis. Du dalykai, ką, manau, reikia pasiekti šiame
lyderių susitikime. Tas mastas – neoficialiai 400 tūkstančių karių pasirengusių atsakyti į Rusijos grėsmę. Ir realybė, kurią konstatuoja buvęs NATO generalinio sekretoriaus pavaduotojas. Faktas, kad kariuomenės NATO šalis neturi tų pajėgumų. O to priežastis? Po šaltojo karo iškio pabaigos visų šalių kariuomenės buvo nustekentos ir tik tas atsigavimas, galbūt tas augimas vėl prasidėjo tik jau po Krymo aneksijos 14 metais, vėlgi labai lietai. Dabar tikimasi greičiau, tik tai priklauso jau ne tik nuo pinigų ir požiūrio. Pirkimai stringa, visur stringa, nes gynybos pramonė nesugeba tiesiog pagaminti. Nors tai iššūkis, tačiau kariuomenės vadas sako, kad jei šalis įsipareigos, pajėgumus ras. Planai esą dėl to netaps popieriniai. Dabar ne popieriniai. Mes praktiškai jau perimas laikotarpis jau yra dabar. Reiškia, mes buvusius planus adaptavome prie dabartinės situacijos. Alijansas kritikuotas, kad tik reaguoja. Po Krymo aneksijos praėjus 3 metams NATO rytinėse šalyse dislokuoja po batalioną. Rusijai užpuolus Ukrainą, po 1,5 metų joms priskirta po brigadą. 3-5 metai mes visi esame galbūt gale, bet vėlgi, aš manau, yra NATO, kai reikia, visai kas sureaguojame. Vokietijos gynybos ministras šią savaitę netikėtai paskelbė, kad Lietuvoje nuolat dislokuos brigadą 4000 karių su ginkluote. Ir ji bus gynybos planų dalimi. Vokietija yra pasirengusi Lietuvoje nuolat dislokuoti brigadą, kai bus parengta tinkama infrastruktūra – kareivinės, poligonai, amunicijos sandėliai ir, žinoma, labai svarbu, kad NATO pajėgų Europoje vadas turėtų lankstumą, reikalingą planavimui. Būtent sprendimų priimo lankstumas, įgaliojimai NATO vadui panaudoti pajėgas, jei to reikia, vienas svarbiausių gynybos planų dalių. Tai labai pagreitins reakciją, tam tikrais atvejais jis gali būti net automatinė. O tai reiškia? Galim veikti tą pačią minutę, jeigu pamatome tam tikrus indikatorius ar grėsmės lygio padidėjimą. 1,5 tūkstančio puslapių regioniniai gynybos planai yra pagrindas taktiniams planams, kuriuos ketinama patvirtinti kitą metą. Jie duoda visą pagrindą gynybos planavimui šalyse. Tiesa, ir kai kurie generolai NATO, ir kai kurie ekspertai skeptiški priešakinių pajėgų nuolatiniam dislokavimui, esą užtenka tik ginkluotės. Jei turite 7 brigadas 7 šalyse, kai ateis priešas, pasirodys, kad 6 jų netinkamoje vietoje. Daug geriau turėti tinkamą priėmimo infrastruktūrą išankstiniam dislokavimui reikalingus pajėgumus ir priskirtus dalinius jūsų šaliai Estijai, Latvijai, iki pat Bulgarijos ir Rumunijos. NATO gynybos planus jau aptarė gynybos ministrai, tačiau prieš 2 savaites jie nepatvirtinti. Neoficialiai pastabų turėjo Turkija. Bet ekspertai sako, kad nors alijansas buvo apsnūdęs, Vilniuje bus parodyta, kad jau pabudo ir atsinaujina. Netrukus laida tęs Marijus Žiedas ir žinios. Senatvė kaip gyvenimo pabaiga. Tęsime laidą ir studijoje viešė Mykolo Romerio universiteto lektorė Rima Urbonaitė. Labadiena, ponia Urbonaitė. Labadiena. Lygiai prieš savaitę buvo pateikta kandidato į švietimo ministrus Gintauto Jakšto kandidatūra. Savaitės prezidentui nepakako tos kandidatūros apsvarstyti. Jis dar norėtų išsiaiškinti, kas būtų dabartinio viceministro tapusio ministrų komanda. Jūs visgi tokį, galbūt dėl simą, vadinate ir politinių žaidimų. Kodėl? Ne, pirmas dalykas, mes nelabai esame kažką panašaus matę. Kitaip tariant, prieš patį teikimą dabartinio viceministro eiti jau ministro pareigas, mes sakėme, kad tikėtina, jog prezidentas gali taip labai lengva ranka Ingridos Šimonytės teikiamo kandidato nepalaiminti. Tada mes nežinojome, kas bus tas kandidatas ir aš sakiau, kad nuo kandidato paties gerumo tinkamumo priklausys, ar prezidentas turės manevro laisvę pasakyti ne, ar jis jos neturės. Tai dabar akivaizdu, kad Ingridos Šimonytės teikiamas kandidatas vis dėlto yra na, tas, kurį atmesti prezidentui būtų labai labai sudėtinga ir tai argumentuoti būtų labai sudėtinga, tačiau prezidentas na, vis dėlto panašu, kad tarsi žaidžia žaidimą, jog jis vis tiek tiesiog be kažkokių kabliukų negali pasakyti taip.
tarsi norėdamas pasakyti, kad aš esu va čia svarbus ir kažkaip netgi truputėlį patampyti į savo pusę tą paklodę. Kas mano požiūriu nėra labai gerai, nes mes anksčiau nematėme tokio dalyko, kad ateitų kandidatai pas prezidentą, kurie yra teikiami į vieno arba kito ministro postą ir po to dar jie po savaitės prezidentui turėtų pristatyti savo komandą. Tai dabar prezidentas jau ir komandą tvirtina. Na, aš to konstitucijoje mūsų nematau. Tai man atrodo, kad čia yra būtent toks žaidimas, truputėlį siekiant priminti, kad aš irgi esu labai reikšminga figūra ir šiek tiek tą gumą patampyti. Nors, aišku, tos gumos tampimui, na, prezidentas lygiai taip pat laiko neturi, nes jis puikiai supranta, kad jeigu jis dirbtinai temps gumą, o rugsėjo pirmoji artėja nenumaldomai, tai jis gali sukurti daugiau problemų, nei kad galėtų, na, paskui kažkas jas jau pakankamai greitai išspręsti ir efektyviai. Taip kad aš dėl to tai vadinu tam tikrų žaidimų, bandymų šiek tiek, na, patampyti gumą, galbūt ir patampyti nervus ir išradinėjimų tam tikrų naujų atrankos kriterijų, kurių iki šiol nebuvo ir kurie, aš manau, kad nėra labai tikslingi. Todėl ar tokią praktiką taikyti ateityje, na, reikėtų labai labai gerai pagalvoti ne tik Gitanui Nausėdai ir jo komandai, bet ir kas bebūtų šitame prezidento poste. Bet gal tai juo labiau siunčia signalą, kad ta kandidatūra bus patvirtinta, nes kitu atveju, na, po pirmo susitikimo galbūt būtų užtekę pasakyti, ne, ieškokime kitą. Taip pat tai gali būti, kad prezidentas pasakys, kad man netinka komanda ir aš vis tiek tada netvirtinu. Suprantat, va čia ir yra esmė, kad, na, kažkada mes daug, na, daug kalbėjom apie, pavyzdžiui, kalbos patikrą, ar ne, kurią buvo įvedusi Dalia Grybauskaitė prieš, na, mūsų pirmininkavimą Europos Sąjungoje. Dabar atrodo, na, surandami nauji tam tikri mechanizmai, bet sakau, man jie pozityvaus įspūdžio nedaro, nes tai yra panašiau į tam tikrą gumos tempimą arba naujų tam tikrų atrankos kriterijų įvedinėjimą, nes aš dar kartą priminsiu, prezidentas netvirtina ir neskiria komandos, jis skiria ministrą. Tai jam turi labiausiai rūpėti ministro strategija, vizija. Ir kitas dalykas, na, aš suprantu, kad galbūt taip tu gali įvertinti požiūrį, ko kandidatas mano, kad jam reikia savo komandoje. Bet jeigu reikia konkrečių jau pavardžių, na, tai reikia pripažinti, kad klausimas ar prezidentas šiek tiek neleidžia savo jau per daug. Pone Urbonaitė, keliaukime prie dar vienos temos – Stambulo konvencija. Dokumentas, apie kurį daug ką girdėjęs, iš tiesų turinio gali ir nelabai suprasti, bet nemažai politikų kategoriškai nusistatė prieš jį ir neratifikuoja. Seimo pirmininkė nusprendė, kad galbūt situacija iš mirties taško išjudintų kreipimasis į konstitucinį teismą. Ar yra tam pagrindo? Taip, akivaizdu, kad šitie du žodžiai, Stambulo konvencija, kai kuriems jau politikams ir alergija kelia ir dar kažką, nors kai pradedi diskutuoti dėl turinio, paaiškėja, kad žmonės nei skaitė, nei yra įsigilinę. Ir to spekuliavimo mes matėm labai daug, dėl to, kad yra ir visuomenėje paskleista labai labai daug mitų, nors mes puikiai matome, kad didžioji dalis valstybių, kurios priklauso Europos tarybai, jos yra ratifikavusios ir ten, na, tų šalių jokia apokalipsė neištiko. Bet mums, aišku, ją, žinoma, politikai pranašauja, toliau kurstydami tam tikrus tuos mitus ir kurdami sąmokslo teorijas. Tai aš manyčiau, kad iš tikrųjų, kadangi yra vienas iš argumentų, kad čia gali būti pažįsta Lietuvos konstitucijoje ratifikavus, yra kreipimasis į konstitucinį teismą. Kitaip tariant, na, Viktorija Čmilytė Nilsen bando jau per aplinkui pabandyti šitą klausimą išspręsti. Ir iš tikrųjų yra valstybių, kuriuose, na, tai suveikė ir kur tai buvo pakankamai svarus argumentas. Ir aš manau, kad konstitucinio teismo išvada, kai ji bus jau ant stalo, kitaip tariant, na, kai mes matysime konstitucinio teismo išaiškinimą, mes tada galėsime iš tikrųjų turėti dar papildomą vieną labai svarų argumentą, kodėl nėra konstitucinių elementų, tam tikrų kaip priežasčių, dėl ko reikėtų šitos, na, Stambulo konvencijos neratifikuoti. Kitaip tariant, Viktorija Čmilytė Nilsen bando padidinti šansus, gražinti šitą klausimą į darbotvarkę ir iš tikrųjų išjudinti iš mirties taško. Ir aš manau, kad tai yra turbūt vienintelė likusi tokia realiausia strategija, kuri dabar yra pasirinkta. Ir tai gali suveikti, bet aišku, laiko šitai Seimo kadencijai lieka labai labai nedaug.
Tai aš manyčiau, kad galbūt kitų metų pavasario sesijoje galbūt jau šitas klausimas galėtų būti grąžintas į darbotvarkę, bent jau galima to tikėtis. Tai pažiūrėsime, kaip bus, bet čia turbūt buvo vienintelis likęs kelias, būtent norint išspręsti kažkaip šitą klausimą. Na ir politikų etikos klausimas, turbūt kur kas sudėtingiau sprendžiamas klausimas. Na, matėme pastaruoju metu įvairiausių situacijų, net ir dėl tų galbūt ir lėšų panaudojimo ir įvairiausių pasisakymų. Jūs sakote, kad net ir Seimo etikos ir procedūrų komisijos įvairiausios išvados sprendimai taip pat nepasižymė nuoseklumu. Ką turite omenyje? Taip, iš tikrųjų, atrodo, kad tas politikų ir etikos rebusas niekaip yra neįsprendžiamas. Žinoma, dabar, kai mes kalbame apie etiką, turbūt daugiausia visi galvoja, žinoma, apie čekiukų skandalą, kuris tikrai dar irgi nesibaigė, bet, žiūrėkit, yra skirtingais lygmenimis daug problemų. Tai yra ne tik tai čekiukų klausimai. Seimo etikos ir procedūrų komisijos sprendimus ir teikiamas išvadas aš jau kritikuoju ne pirmą kartą, nors mano, aišku, asmeninė patirtis yra tokia, kad aš esu kelis kartus prašiusi ištirti politikų elgesį. Ir tiesą sakant, tie du kartai buvo man palankus, tai yra sprendimai buvo man palankus. Bet aš pagal juos negaliu daryti išvadų. Aš darau išvadas pagal bendrą paveikslą. Ir žiūrėkite, na, šią savaitę, pavyzdžiui, buvo pasakyta, kad Seimo narys Raskevičius galėjo įžeisti tikinčiuosius ir tą patį Petrą Gražulį, klausdamas apie tai, ar jis tiki stebuklais, ir galiausiai, kai šis pasakė, taip tikiu, Jėzus daug padarė stebuklų, Raskevičius paklausė, ar tada galbūt Jėzus ir paspaudė tą mygtuką, kuris nubalsavo už politiką, kuris tuo metu nebalsavo. Tai, žinot, na, aš paskaičiau visą išvadą, kuri buvo pateikta, aš paskaičiau argumentus, ir aš tiesą sakant, neturiu jokio supratimo, kaip komisija galėjo priimti va tokį sprendimą, kad iš esmės buvo pažeistas politikų elgesio kodeksas. Kai prieš kurį laiką, kalbant apie Remigijų Žemaitaitį, kuris šmeižė, melavo iš esmės dėl Andriaus Tapino įvairių veiklų, jį ištraukė, na taip negražiai galbūt tariant, žodis galimai ir komisija nusprendė, kad viskas yra labai gerai. Tai žiūrėkit, vienu atveju tu skaitai visą išvadą ir nesupranti, kaip galima buvo priimti tokį sprendimą, kitu atveju atrodo akivaizdu, bet matai visiškai priešingą sprendimą. Tai tas nenuoseklumas, jis tiesą sakant, jau bado akis, mes matom didžiulį politizavimą visų šitų procesų ir atliepiant tai, ką aš galbėjau praeitą penktadienį, kad dabar vyriausiojo tarnybinės etikos komisija nebus tai, kurią gali tiesiai kreiptis dėl merų ir tarybų narių, o juos turės vertinti tik tai savivaldybių, taip pat iš politikų sudarytos etikos komisijos, tai žinant Seimo situaciją, kur dar dėmesio daugiau, tai įsivaizduokim, kas dabar vyks savivaldybėse ir jų etikos komisijose. Aišku, bus galima skųsti tuos sprendimus, bet ten situacija yra velniškai sudėtinga. Tai aš galvoju, kad politikams tikrai reikėtų pradėti rimtai mąstyti apie tai, kaip vis dėlto tuos etikos klausimus spręsti ir kaip tobulinti tą procesą, nes aš kaip pilietė jau nebesuprantu kartais, kas yra kas ir kas iš tikrųjų yra politikų elgesio kodekso pažeidimas, o kas juo nėra. Kitas dalykas, na, aš dar priminsiu, kad mes iš kai kurių partijų vis dar laukiam irgi principingo išsakytų pozicijų laikymosi, kalbant ir apie tuos pačius čekiukus. Dėl to, kad viena partija žadėjo pradėjus tyrimus, kad bus stabdoma jų tų žmonių, kurie figuruoja tuose istorijose narystė partijoje, apie tai yra visiška tyla. Kiti politikai jų partijų vadovų lūpomis jau yra bandomi išteisinti ir sakoma, kad čia buhalteriniai dalykai, o kai kurie jau politikai aiškina, kad čia yra subjektyvūs vertinimai, nes 37 ar 40 kortelių, aišku, yra tikrai labai subjektyvūs vertinimas ir tik interpretacijos dalykas. Na, man atrodo, kad niekaip mes negalim suprasti, kas yra etika, mes niekaip negalim suprasti būtent iš politikų pusės, kaip jie vertina, koks turėtų būti tas etiškas elgesys, tuo labiau, kad jie siunčia netgi, sakyčiau, priešingus signalus, kad etikos klausimai politikoje tampa tam tikrą prasme paraštės klausimais. Ir netgi, kai politikai siunčia signalą, kad mes vis tiek savus išsukinėsime, na tai tiesą sakant, aš galvoju, kad vis dėlto turbūt tik tai rinkėjo bus rankose pasakyti, kad mums tokie dalykai netinka ir kad pagaliau reikėtų visiems susimti nuo Seimo etikos procedūrų komisijos iki
partijų formuojamos politikos, kokius etikos reikalavimus jie kelia, na, partijos pačios jų vadovai kelia jų pačių nariams. Šitas klausimas kol kas, nepaisant čekiukų skandalo, nesisprendžia niekaip. Aš, tiesą sakant, turiu priversta daryti labai liūdnas išvadas, kad kol kas čekiukų skandalas nepamokė politikų jokia prasme ir išvados nėra padarytos. Tai labai liūdina. Aš dėkuoju Jums, politologės Rimos Urbonaitės, komentaras čia laidoje, o visai netrukus mes tęsime laidą ir apžvelgsime tarptautinės naujienas. Dėmesys kryps Vokietijos link. Likite kartu. Kaip ir žadėjau, dėmesys Vokietijai, kuri šią savaitę paskelbė mums labai svarbią žinę, jog yra pasirengusi visam laikui dislokuoti brigadą Lietuvoje, o Vokietijos gynybos ministras apsilankęs Vašingtone taip pat šią savaitę žadėjo didinti bendradarbiavimą ir su Amerika Ramiojo vandenyno regione. Interviu New York Times Borisas Pistoriusas taip pat tvirtino, kad iki metų pabaigos Vokietija panaudos apie 60% vadinamojo Zeitenwende fondo, kuriame 100 milijardų eurų numatyta šalies kariuomenį reformuoti. Bet apklausos rodo, kad pačioje Vokietijoje auga politinės jėgos prieštaraujančios dabartiniai Berlyno politikai ir paramai Ukrainai. Apie tai kalbamės su kolega Aurimu Piečiukaičiu. Sveikas, Aurimai. Sveiki. Konkrečiai kalbėsimės apie partiją Alternatyva Vokietijai. Girdėtas politinis darinys Lietuvoje net ir buvo sietas su tam tikrais dabar gerai žinomais Lietuvos politikais. Jos atstovai yra viešėję Lietuvoje ir tai buvo sukėlę ir tam tikrų skandalų. Ir ši partija, ką dabar padarė visai neseniai Vokietijoje, laimėjo vienos mažiausių Vokietijoje apygardų rinkimus. Kodėl reikia kalbėti apie partiją, kuri yra Vokietijos parlamente, laimi vieną mažiausių apygardų, bet štai ji mūsų dėmesio centre? Yra keli akcentai. Pirmiausia, partija į parlamentą pateko dar 2017 metais, bet kitos didžiosios partijos, suprantančios, kokią žinę atsineša ir kokią politiką atsineša Alternatyva Vokietijai, ją blokuodavo, jeigu galima taip sakyti, nuo valdžios. Bet čia dabar jau mes matome šios savaitgalio vaizdus iš nedidelės tos apygardos, kurią jau minėjai, Zonebergo apygardos, kur Alternatyva Vokietijai triumfavo. Tai yra vienas akcentų, bet visą tai reikia matyti tokioje šviesoje, kurią atspindi dabartinės apklausos. Dabartinėse apklausose po pirmoje vietoje esančios krikščionių demokratų Angelos Merkel partijos rikiuojasi Alternatyva Vokietijai aplenkusi arba besigalinėjanti su valdančiaisiais socialdemokratais. Jeigu žvelgtume į Vokietijos politinę sistemą nuo pat šaltojo karo pradžios arba pokario, Vokietijoje valdė dvi partijos, tos vadinamosios dvi nacionalinės didžiosios partijos, socialdemokratai ir krikščionys demokratai. Tai ėmė ne kartą keistis, atsirado liberalai, atsirado žalieji, kurie vienu metu buvo netgi lyderiaujanti partija prieš praėjusius rinkimus, bet dabar antroji partija, kaip rodo apklausos, yra Alternatyva Vokietijai. Ir būtent tai, kas įvyko Zonebergė, būtent šie vaizdai, partijai leidžia kalbėti apie tai, kad tai yra pradžia kažko didelio. Tai yra pradžia prieš artėjančių kitų žemių rinkimus, tai yra pradžia prieš tam tikrą tikslą netgi pasiekti dar didesnius rezultatus Bundestage. Ir būtent šioje rinkimų kampanijoje, kurios dabar mes matome įvairius plakatus, buvo kalbėta daugiau ne apie Zonebergo problemas, ne apie kelius, ne apie mokyklas, bet daugiau kalbėta apie vyriausybę, apie nacionalinius klausimus. Ir galime paklausyti, ką patys partijos nariai kalba apie savo pergalę. Tai milžiniška pergalė Zonebergui. Politinis klimatas čia bus juntamas visoje šalyje. Rytuose mes esame nacionalinė partija. Taigi, natūralu, kad laimėjome pirmuosius apygardos rinkimus ir jie tikrai nebus paskutiniai. Zonebergas kūrė istoriją. Alternatyva Vokietijai tampa vis populiaresnė partija, ne tik Tiuringijos žemėje, bet ir visoje Vokietijoje. Tai kraštutinės dešinės partija. Kuo ji, jeigu tu sakai, kad ji nekalba, nors tai yra, na, praktiškai net ne mero postas, kažkokia žemesnė nei mero pozicija, kaip tu ir sakai, turėtų traukti rinkėją kažkokiais labai konkrečiai žemiškais gyvenimiškais pažadais, bet rinkiminė kampanija yra nacionalinėme beveik lygmenyje. Tai kuo ji masina vokiečius net ir
kalbant apie bendrą politikos žemėlapį? Pirmiausia, nubrėžkime to jos kraštutinumą. Matėme dabar vieną žmogų, tas pirmasis žmogus, kuris kalbėjo prieš tai, yra Bjornas Hoke. Jis vadovauja Turingijos sparnui, šios partijos sparnui, kuris laikomas pačiu griežčiausiu. Jo kalbas netgi patys jo partiečiai, žurnalistai pabandė pajokauti, pateikė iškarpas iš jo kalbų. Jis dabar kaip tik stovi viduryje. Pateikė iškarpas iš jo kalbų ir jie nesugebėjo pasakyti, ar tai yra jo kalbos, ar tai yra Trečiojo Reicho politikų kalbos. Ir jo netgi kalbas ir pasisakymus tiria prokurorai Vokietijoje ir pats Vokietijos saugumas, žvalgyba, įspėjo prieš dvi savaites apie tai, kad tas kraštutinių dešiniųjų ekstremizmas auga, kad maždaug trečdalis visos šios partijos politikų yra siejami su ekstremizmu ir kad rinkėjai turėtų apsvarstyti, ar reikia rinkti šitą partiją. Ir taip sakė valstybės saugumo vos ne departamentas, valstybės saugumo tarnybos. Bet matome, kaip jau minėjai, rinkėjai renkasi ir viena vertus, na, galima kalbėti apie tas tradicinės alternatyvos Vokietijai žinutės, tai yra prieš migraciją, nes Vokietijoje migracija praėjusiais metais buvo išaugusi pirmiausia dėl pabėgėlių iš Ukrainos. Taip pat su populiarumu Vokietijos rytuose, nes būtent tai yra bastionas partijos. Taip, vakarų ir rytų Vokietijos susivienijo, bet tas rytuose sentimentas apie tai, kad mes galbūt esame antrarūšiai vokiečiai, apie tai, kad čia socioekonominė situacija niekada taip ir nepasivijo vakarų, vis dar išlieka. Ir jau trečias tas dalykas, tai yra nacionalinės problemos, tai yra vyriausybės kritika, dabartinės vyriausybės kritika, nes tam tikri dabartinės vyriausybės priimami sprendimai yra nepopuliarūs. Ir vienas, pavyzdžiui, iš tokių, ta transformacija prie atsinaujinančios energetikos išteklių. Vyriausybė po ilgų diskusijų pačiame kabinete galiausiai priėmė tą įstatymą, kurį alternatyva Vokietijai kritikuoja, na, kaip labai griežta, vadina jį diktatūra, dėl to, kad, pavyzdžiui, pirmojoje versijoje buvo planas nuo kitų metų atsisakyti dujinių boilerių. Tai buvo labai didelė diskusija, labai didelis tas ekonominis nepasitenkinimas ir tai alternatyva Vokietijai, kaip partija, kurie abejoja apskritai klimato kaita, labai išnaudojo. Pridėkime dar ir tai, kad dabartinė vyriausybė nesutarė, kad yra tam tikrų nesutarimų, pavyzdžiui, tarp žalių ir tarp socialdemokratų ir tarp liberalų ir žaliųjų. Tiek dėl vidaus politikos, bet kartu ir dėl užsienio politikos, dėl Kinijos, dėl Rusijos ir visa tai būtent alternatyva Vokietijai išnaudojo. Ta pabrėžė ir kiti politikai. Pavyzdžiui, krikščioniai demokratai, buvusios Angelos Merkel kanclerės, pabrėžė, kad būtent dabartinė vyriausybė yra kalta dėl to, kad alternatyva Vokietijai iškilo. Nors pats kancleris tvirtina, kad na, tai yra reiškinys stebimas ir kitur Europoje. Galime paklausyti, kaip reagavo politikai. Dešiniosios populistų partijos egzistuoja Skandinavijoje, Niderlanduose, Austrijoje ir Vokietijoje. Jos egzistuoja visur pasaulyje, bet tai nereiškia, kad tapo reikšmingos ir dominuojančios. Tokios netaps ir čia. Visa mūsų demokratinė sistema susiduria su spaudimu. Žmonės aiškiai rodo nepasitenkinimą dabartinę Berlyno politiką. Alternatyva Vokietijai auga dėl vyriausybės nuostolių. Jei vyriausybė vykdo blogą politiką, tampa paspirtimi kraštutiniams politiniams jėgoms. Girdėjome, kaip reagavo politikai ir kancleris paminėjo apie tai, kad tai yra stebima ir kitur Europoje. Taip yra stebima apskritai visoje Europoje. Mes matome to tokį kryptį į dešinę. Graikijoje vykusiuose rinkimuose įsitvirtino stipriausia, jau galima sakyti, partija dešiniųjų Europoje, Suomijoje posūkis į dešinę, Italijoje posūkis į dešinę su to tokiu kraštutiniu dešiniųjų irgi prieskoniu. Tai tikrai vyksta, bet šiuo atveju mes kalbame apie didžiausią Europos ekonomiką ir šiuo atveju mes kalbame apie partiją, kuri nori perrašyti visą politinę sistemą. Tai turėtų kur kas turbūt daugiau padarinių. Kokios viso to grėsmės, jeigu jau tu įspėjai, kad, sakai, kad net ir Vokietijos saugumo tarnybos įspėja apie tai, jeigu tai yra partija, kuri praktiškai Krymo aneksijos nepripažįsta ir taip toliau, visam tam, nuo ko pradėjome mūsų pokalbį, brigada Lietuvoje, saugumo garantijos ir bendradarbiavimas su Amerika, NATO ir taip toliau, ne tik Vokietijos, bet jau platesniu globaliu mastu, kokios viso to grėsmės? Na, nuo pat savo įsikūrimo partija neslepia tai, kad jie yra euroskeptiška, kad jie yra prieš
tą vadinamąją neva Amerikos hegemoniją ir neslepia tų savo ryšių su Rusija, nes yra atliktas ne vienas tyrimas, kad tam tikri pinigai atkeliauja iš Rusijos, finansavimas atkeliauja iš Rusijos, netgi tam tikri naratyvai, kurie yra, kuriuos pasitelkia alternatyva Vokietija, yra kuriami iš Rusijos. O mes dabar ekranuose matome 2020-uosius, kai Sergejus Lavrovas, Rusijos užsienio reikalų ministras, priima būtent alternatyvos Vokietijai delegaciją. Tai jeigu mes kalbame apie tam tikrų žurnalistų atliekamus tyrimus, tai tokie oficialūs vaizdai lyg ir viską turėtų sudėlioti į lentynę. Dar turbūt įspūdingiau yra tai, kad jau prasidėjus Rusijos karui Ukrainoje, tie patys alternatyvos Vokietijai parlamentarai siūlėsi važiuoti į okupuotas Donbaso teritorijas. Tai yra rimtas ženklas ir dėl to vėlgi įspėjo netgi ir Vokietijos žvalgybą. Galime paklausyti, kaip įspėjo Vokietijos žvalgybą. Iš ties Rusija sieka suskaldyti vakarų visuomenės. Kai tik atsiras galimybė supriešinti visuomenę, Rusija imsis priemonių padėti tai padaryti. Tai gali reikšti paramą kraštutiniams dešiniosioms ar kairiosioms partijoms, kad suskaldymą jos padarytų dar labiau matomą. Pridėkime ir propagandą bei dezinformaciją. Bet dar svarbiau yra tai, ką partija daro viduje, kai su kraštutinė kaire atrodo su priešingybė, rengia tuos vadinamosius pacifistinius protestus, protestus prieš karą, kuriuose pirmiausia pabrėžia, kad reikia nutraukti paramą Ukrainai. Ir tokie protestai buvo rengtinę kartą, juose kalbama apie tai, kad šis karas yra Amerikos ir Rusijos karas, šį karą išprovokavo Amerika ir NATO, ir kad Vokietijai šis karas nėra naudingas, nes štai mes nebeturime pigių dujų atkeliaujančių, sakykime, per Nord Stream dujotiekį. Tai skamba tokie pareiškimai. Ir iš tokių pareiškimų mes galime aiškiai susidaryti vaizdą, kokia būtų ta Vokietija pagal alternatyvą Vokietijai. Aš dėkoju tau, Aurimas Piečiukaitis, ir apžvalga iš tiesų kylančios Vokietijos politinės jėgos, kuri keltų ir kelia nerimą ir pačioje Vokietijoje ir už jos ribų. O mes dabar sugrįžkime į Lietuvą, kur auga sveikatai palankesnių maisto produktų gamintojų būrys. Vis daugiau jų ženklinami tarptautiniu simboliu rakto skilutė. Siekiant užtikrinti sveiką mitybą į rakto skilutė simboliu ženklinamus produktus, negalima įdėti jokių pakaitalų, kurie didintų produkto kaloringumą, keltų jo glikeminį indeksą ar kitaip mažintų produkto palankumą sveikatai. Apie tai plačiau papasakos kolegė Rūta Ribačiauskinė. Labadiena Lietuva. Lietuvoje populiarėja produkcijos, kuri paženklinta yra simboliu rakto skilutė. Kas tai yra per simbolis? Kodėl galbūt verta rinktis tokią produkciją, papasakos Jolanta Jakubauskinė. Ji yra Alytaus rajono visuomenės sveikatos biuro vadovė. Tai vadovė ir sakykit, kas tai yra per simbolis? Tai yra simbolis, kuris patvirtina, kad produktai žymimi šiuo simboliu yra palankesni žmonių sveikatai. Kodėl palankesni? Todėl, kad juose yra mažiau cukraus, mažiau druskos, daugiau skaidulinių medžiagų, jei tai yra gaminiai, kurie yra kepami, duonos gaminiai, pirago gaminiai. Na ir jie, aišku, užtikrina, kad mažiau yra ir riebalų. Alytaus rajone dabar tokių 13 produktų yra paženklinta. Galėtumėte išvardinti, kas tai per produktai? Taip, pirmas mūsų paženklintas, mes esam tokie kaip ir pagalbininkai tarp žmogaus, kuriam reikalinga šita paslauga ir institucijos, kuri gali suteikti. Tai pirmasis rakto skilutės simbolis yra skirtas Daivos Kvedaraitės šaltalankių ūkyje gaminamai produkcijai. Tai buvo šaldyto šaltalankių uogos, jais ir buvo paženklintas pirmasis gaminys šiuo simboliu. Antrasis taip pat Kvedaraitės ūkyje pabarstukai, šaltalankių pabarstukai, kuriuos galima naudoti. Gardinant maistą ir jogurtus, ir pyragėlius, tai yra toks vitaminų šaltinis, kuris yra tikrai labai sveikas. Ir aš žinau, kad yra jautiena, ar ne, ir ten ne vienas produktas yra. Tai dabar pakalbėkime apie tai, kaip galima gauti tokį simbolį. Daug reikia žingsnių nueiti iki to, kad tu turėtum teisę ženklinti produkciją. Iš tikrųjų, ženklinti gali kiekvienas norinti savo produkciją, tačiau reiktų, kad tas jūsų produktas, kurį jūs gaminate, atitiktų tam tikrus kriterijus. Kokie tai yra kriterijai, priklauso nuo to, kokį maistą jūs norite ženklinti. Pavyzdžiui, jeigu tai yra mėsa, tai dažniausiai yra vertinamas riebalų kiekis. Turėtų būti įvertinamas riebalų kiekis, tai įvertinti gali tik Nacionalinis maisto vertinimo institutas ar kita įgaliota įstaiga, kuri atlieka laboratorinius cheminius tyrimus. Na ir tokiu atveju, jeigu tie produktai atitinka per higienos instituto tam tikrą svetainę, galima kreiptis į specialistus, kurie mielai pagelbėja, jei kažko trūksta, informuoja.
kaip tą rakto skylutę galima uždėti ant savo produkcijos. Ir aš žinau, kad ne tik Lietuvoje tas simbolis yra žinomas. Taip, šis simbolis labiausiai populiarus ir jo pradžia yra Skandinavijos šalys. Tai pirmiausiai pradėta ženklinti Švedijoje esančius maisto produktus ir vėliau tas simbolis pradėjo populiarėti ir kitose šalyse. Kaip skatinti tuos pačius galbūt ūkininkus, kad na, vis tik tai suprastų, kad toks simbolis galbūt ir duoda naudą? Tikriausiai geriausia skatinti tada, kai matai gerą pavyzdį. Šiuo atveju pradėjus pirmus žingsnius, kuomet mes bandėme įtikinti, pagelbėti žmonėms, pasiženklinti savo produkciją, reikėjo įdėti daugiau pastangų, o kuo daugiau, kuo plačiau yra kalbama apie tai, tuo lengviau žmonės ir kreipiasi į mus, į pagalbininkus, į visus visuomenės sveikatos biurus, kurie ir padeda žmonėms įsigyti šį simbolį. Aš dėkoju Jolantai Jakubauskinei, ji yra Alytaus rajono visuomenės sveikatos biuro vadovė ir atsisuku į dar vieną ūkininką, kuris ką tik pradėjo ženklinti savo produkciją rakto skylutės simboliu, tai yra Šarūnas Naruševičius. Tai Šarūnai augina agurkus ir pomidorus. Visiškai teisingai. Tai dabar pasakykit man, kodėlgi nusprendėt, kad jūsų agurkai ir pomidorai yra verti rakto skylutės simbolio? Na, tai labai paprasta, dėl ko aš nusprendžiau, nes nuėjus į parduotuvę, pasižiūrėjus į lentynas, kas ten yra lentynose sudėta, kaip tie agurkai atrodo, kaip atrodo tie patys pomidorai, atsikandus, plasmasės, nu, ne tai, kad plasmasės skonis, nu, tiesiog, plasmasiniai tiesiog, sakykim taip. Ir nusprendžiau, o kodėlgi man nepabandžius? Nu, vis tiek nauja mūsų rajone, ne per daugiausiai ūkininkų, kurie gali ir nori tai daryti. Jau labiau jaunojo ūkininko įsikūrimo pradžios projektas paskatino stipriai, nes vat, pirmas šiltnamis tai buvo tas pastatytas, o po to šitie. Ir nusprendžiau, kad draugų padrasinta šeimos narių, kad taip darom. Šarūnai, tada klausimas, kaip pavyko tą simbolį gauti, reikėjo ištirti, kaip tai buvo procesas toks vyko? Na, čia procesas gan ilgas, atvažiavo vieną kartą, apsižiūrėjo merginos, pasikalbėjom, pasakė, ką reikia padaryti, ko trūksta, kokių dokumentų, kad reikia sąrašus padaryti, ten, na, ilgas derinimo procesas vyko. Tai, o Šarūnai, tada kuo skiriasi jūsų pomidorai ir agurkai? Nes vis tiek laboratorija turėjo ištirti, ar ne? Mano pomidorai ir agurkai skiriasi turbūt vienu iš pagrindinių dalykų, tai būtų... Vat jums prieš akis, tai yra trašos šaltinis. Tai yra trešimi tik tais iš balos vandeniu, kada laistai. Tiesiog jokių trašų neturi. Nieko, jokių papildomų, net nežinau, kuo dar gali skirtis. Veislėmis turbūt. Auginu pomidorų per 40, nors pavyko šį kartą gauti 9 veislėms tik tais sertifikatą, bet galbūt kitais metais pasistengus ir kitom veislėm padarysim tą patį. Nes norisi, kad mūsų super mamytės ir senesni žmonės valgytų sveiką maistą, naminį maistą. Ir daug kas atvažiuoja, iš tikrųjų pabando vieną kartą nusiperka, atvažiuoja antrą kartą ir sako, nu, net nelyginsi, ką suprotsi, kandi, kvepia, namai, sako, nu, vaikystė, sako, iš karto prisimini. Tai yra gurkėlė. Ir augintus bandome po truputėlį įvesti, galbūt, jeigu pasiseks, galbūt pradėsim gaminti ir pardavinėti. Ačiū. Tai buvo Šarūnas Naruševičius. Jis yra šio ūkio savininkas ir, kaip girdėjot, dabar vienas iš paskutiniųjų, kuris savo produkcijai, tai yra 9 veislių pomidorams, gavo simbolį rakto skylutę. Aš dėkuoju kolegijai Rūtai, o studijoje Darius Matas ir socialinių tinklų apžvalgas. Sveikas, Dariau. Labai. Iš tiesų, mes stebime, kas dieną tą akciją Keliu vėliavą už Ukrainą NATO. Palaikome iš tiesų šią šalį ir jos kelią į alijansą, bet yra ir kitaip manančių, ir jų nuotaikas tu ir nori parodyti iš socialinių tinklų, nes jie sako, na, kad ne Ukrainos vėliavą reikia kelti, o Lietuvos. Na, atsiranda tokio susipriešinimo. Taip, na, matyt, čia nėra labai nuostabu ir labai kažkaip nauja, kad tos nuomonės išsiskiria socialiniuose tinkluose, taip jau tikrai nutinka, kad tos nuomonės labai dažnai būna tokios labai kardinalios. Vienaip mano vieni, kiti mano kitaip ir jeigu jau susiduria kažkur komentarų skiltyse, tai tuomet tikrai tos diskusijos karštos ir kaista dar labiau. Štai Marijus Mikutavičius aprašo tuos atvejus, kai žmonės ginčiasi dėl to, kokią vėliavą reikėtų kelti, ar iškėlus, pavyzdžiui, Ukrainos vėliavą, nuo to kažkaip nukentėtų patriotų.
patriotiškumas žmogaus ir taip toliau. Ir jis sako, kad aš myliu savo draugus, man jie patinka ir mes kartu galime nueiti įvairius kilometrus daugybę, mes galime kitai bendrauti ir sako, kad vienas po kito, bet kartu ir niekas man nepaaiškins, kada pakelti ir kada nuleisti vėliavą savo kieme, savo draugo vėliavą, sako Marijus Mikutavičius savo įraše. Vitalius Zaikauskas štai tokiu pasidalyja vaizdo siužetu trumpu, tai sako, štai siaubas, kas darosi ant lietuvėlės. Ir čia yra vienas iš tokių komentarų, būtent apie ką tu Goda, taip pat Goda sakė, kad štai pavyzdžiui, na, kai kurie žmonės piktinasi tais raginimais kelti Ukrainos vėliavą, tai čia vat vienas iš tokių socialinių tinklų vartotojų ir sako, štai kiekvienas sostinės tulpas puošiamas svarbiausiais simbolis. Na, aišku, su tokiu nemažu kiekiu sarkazmo. Paulius Gritėnas savo įraše rašo, jog apskritai, na, toks priešinimas, jis nėra vien tik tai savaime nutinkantis reiškinys ir tai yra dažnu atveju na, padiktuotas ir šiek tiek galbūt pastumėtas iš kokio nors šono ir dažnu atveju iš Lietuvai nedraugiškų valstybių. Ir sako, kad na, Lietuvos vėliava keliama ne kaip pagarbos valstybės simbolis, o kaip atsiribojimas nuo karo Ukrainoje reikalo ir nuo bendros vakarų paramos gynybos politikos. Tad būtent tuos žmonės, kurie labai labai aršiai ragina kelti tik tai lietuvišką vėliavą ir nekelti Ukrainos vėliavos, na, Paulius Gritėnas šiame įraše daugiau pastato į tuos, kurie na, neigia galbūt ir daugiau dalykų. Tai ir karo Ukrainoje arba na, bent jau Rusijos kaltę dėl to sukelto karo. Ir sako, kad to yra dažnai naudojimasi, na, sako, kad štai nesureikšminkite Ukrainos, atmeskite tą vakarų bendrystės idėją, užsidėkite akidangčius ir matykite tik savo interesus. Lietuvos vėliava bus keliama ne kaip pagarba mūsų valstybingumui ir istorijai, o kaip pasipriešinimas paramai Ukrainai, taip pat ir Lietuvos narystė NATO ir taip toliau rašo šiame savo įraše Paulius Gritėnas. O štai Aleksandra Ketlerienė sako, kad na, vis tik galbūt reikėtų net ir tam tikrą prasme pasidžiaugti, kad Lietuvoje dar drasko vieni kitiems akis, nes baisiausia visuomenė yra ta, kuriai apskritai niekas neberūpi. Ir ji čia dalyjasi tokių na, pavyzdžių, būtent Prigožino surengto žygio į Maskvą ir sako, kad tai parodė labai daug dalykų. Jie buvo tikrai daug kartų aptarti. Na, bet esmė ta, kad matyti labai smarkiai sureaguota Rusijos visuomenė į šį žygį nebuvo. Buvo matyti labai daug žmonių, kurie štai pavyzdžiui, kaip ir šioje nuotraukoje matosi, na, tiesiog pasinaudojo progą įsiamžinti šalia tanko arba netgi ant jo užsilipę. Tai, na, pasižiūrėjo į visą šį įvykį, kaip į kokią pramogą galima būtų sakyti. Dar jau šią savaitę pasirodė duomenys apie infliaciją Lietuvoje, tiksliau jos nebuvimą ir jau defliacija antras mėnuo iš eilės yra ir iš kitų, net ir Europos šalių, panašių tendencijų, kurios galbūt leis ateitie lengviau atsikvėpti paskolų turėtojams. Taip, tikrai to tikisi socialinių tinklų vartotojai, bet pradėkime gal nuo to, kad štai, pavyzdžiui, finansų ministrė pasidalijo tokių įrašų, kad šiandien yra išsiųstas Europos komisijai atnaujintas naujos kartos Lietuva planas ir, kaip sako ministrė, jame yra papildomas 1 milijardas eurų numatytas įvairiems verslo konkurencingumo stiprinimo projektams. O kalbant apie infliaciją, tai štai kaip rašo Marius Dubnikovas, na, iš tiesų geros naujienos prieš savaitgalį. Rašo Dubnikovas, kad eurozonos infliacija birželio mėnesį krito iki 5,5%, kiek anksčiau viršijo 6%. O štai pavyzdžiui, Ispanijoje infliacija nebesiekia jau ir 2%. Ir sako, kad panašu, jog infliacijos augimas jau yra ginamas iš mūsų aplinkos, galime tikėtis netokios nuožmios ir Europos Centrinio banko politikos. Tai reiškia, kad to palūkanų kilimo galbūt mes tokio na, drastiško nematysime, jisai galbūt kuriam laiku bent jau steptiltų. Rytis Zaloga taip pat reaguoja į tuos, kurie sako, kad na, infliacijos sumažėjimas nebūtinai yra tik gerai, nes dėl to mokesčiai bus mažesni surinkami į biudžetą, bet Rytis Zaloga sako, kad nereikėtų galbūt taip mąstyti, nes vis tik, kai mokesčiai yra surinkami tik tai dėl to, kad brangsta įvairius produktai, tai nėra geras ir labai tvarus reiškinys. O štai pavyzdžiui, Aleksandras Izgorodinas taip pat rašo apie infliacijos rodiklius ir sako, kad teoriškai ženklus infliacijos sulėtėjimas turėtų paskatinti Europos Centrinį banką būtent ir sumažinti tas palūkanas, ne tik, kad nustoti jas auginti. Ir sako, kad pagrindinė rizika tolimesniam, vis tik ženklesniam tokiam infliacijos eurozonoje sulėtėjimui kelia energetikos, ypač dujų kainos, kurios pastaruoju metu šiek tiek ir kilo priešingai nei dauguma
kitų produktų, na, pavyzdžiui, maisto sektoriuje arba kitur. Na, o štai Žygimantas Zavieta apskritai tokių daugiau teigiamų faktų apie Lietuvos ekonomiką, palygindamas Lietuvos ekonomiką su kitomis ekonomikomis, sako, kad štai, pavyzdžiui, galime pasidžiaugti tuo, kad, na, ir Lietuvoje atlyginimas pakankamai tikrai yra ženkliai ūktelėjęs, o ir štai, pavyzdžiui, Lietuva yra, na, laikoma trečia labiausiai išsivysčiusia vidurio ir rytų Europos valstybė pagal bendro vidaus produktą. Aš dėkoju tau, Dariau, už socialinių tinklų apžvalgą. Jei ir baigėme šiandienos laidą, linkime gražaus savaitgalio, gero poilsio ir likite kartu. Visai netrukus Marijus Žiedas ir šio penktadienio pranešimai.